Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Sveiki, jūs eteryje vėl yra laida Pick and Rollas, Rokas Pakėnas, Linas Kleiza ir krepšinio Lietuvoje agentų Tūzas ar vienas iš karalių Marius Rutkauskas. Ačiū labai už tokį pristatymą. Mariu, aš šitą iškart pasakau, kad reikės labiau. Iš arčiau, ne? Aha. Pirmas kartas. Tai aš va galvoju, nesam tavęs gal matę net nekados tokio pobūdžio laidose, ne? Lietuvoje tai tikrai. Ar, yra, ar pirmas kartas, kai dalyvauji podcast'e? Lietuvoje tai pirmas, aplamai pirmas kartas. Vis gaudau kvietimų visokių, bet kažkaip tai atsisakydau, tai aplinkybės, tai dar kažką ir... Aš kaip niekad net sudalyvaudau. Didžioji dalis išskyrus Tadą Bulotą agentų mėgsta šešėlį dirbti kažkaip, o ne? Kodėl? Kodėl? Nu, geras klausimas, kodėl iš tikro. Nežinau, nežinau, ne, negaliu, negalėčiau gal atsakyti šitą, kodėl. Nu, kiti nori, taip sakant, stay low tokiuose situacijose dirbti labiau iš šešėlio. Aš kaip tai buvo. Gal dar žiūrovams įvesiu į kontekstą, kokie yra klientai Mariaus Rutkausko, kuriuos aptarsime vienus mokamai daly, kitus nemokamai daly, tai Osmanas Diengas, čia dabar vienas įdomiausių, perspektyviausių savo kartos krepšininkų pasaulyje, Deividas Sirvydis, Darylas Duala, Martynas Echodas, Lukas Lekavičius, Jonas Mačiulis, jau baigęs karjerą, Keras Krysta, Kazys Maksvytis, Panajotis Kalaidzakis, broliai Valinskai, Šarūnas Vasiliauskas, Vytenis Čižauskas, Adas Juškevičius, Vytenis Lipkevičius, Matos Jėgėla ir Bobi Braunas. Bobi Braunas šiaip reikia labai pakabinės, ne? Bobi Braunas gal nedar? Šiaip tu dar nori žaisti, jo, jis dar nori žaisti, nors jam jis 84, tai jam 3-7. O Šarūnas Broga ne tavo klientas? Norėtų turbūt, bet ne. Tai va, gal pradžiai jūsų tarpusavio ryšys seni bičiuliai esat, ar užsimėžė pažintis, kai Linas pradėjo dirbti ryte Vilniaus? Ne, iš tikrųjų, tai aš Liną tai labai seniai pažįstu ir žinau. Kaip jis dar, aš jį asmeniškai pats žinau, kaip jisai dar Merkurijų žaidė. Tu biškiai jaunesnis, žinai, ne? Jo, aš jaunesnis Linas, 4 metus vyresnis. Buvau fanas Lincės. Visas Kaunas tuo metu kalbuvo. Taip, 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 bet po to Linas išvažiavo į Ameriką kažkaip. Dar tada aš jo asmeniškai nepažinau, po to jis jau kaip pradėjo žaisti NBA. Tada susipažinom, kaip žaidė NBA. Linas nekart yra sakęs, kad jo nuomonė tu esi geriausias krepšinio agentas Lietuvoje. Vėliau sakė, kad kartu su Bulotu tavo nuomonė top 2, tiesa? Jo, jo. Čia net nėra klausimų. Man Marius buvom vestuvėse Italijoje. Atsimenu. Katelino. Ir tada aš kaip tik išvažinėjau jau šimbėjį, tai Marius ten paragavęs vyną siūlė man milijoninis kontraktą. Tokia pradžia mano agentavimo buvo. Tokių skaičių dar Europoje nebuvo mačius. Kelių metų pradėjai agentų darbą? 24. 20, tai jau čia 8 metai, ne 8 metai. 9 net. Dirba parašė tėtis krepšinėje buvęs. Kiek nuo to buvo lengviau startuoti? Nu, šitam gal darbe ne. Jisai visiškai kito iš tikro sferų yra, bet jis daugiau dirba komandose ir su komandom, ir komplektavimuose, ir vadovavime. Aš nežinau, aš raidžiau krepšinį, bandžiau, buvo čia pirmas planas toksai, kad būt profesionalių krepšininkų. Po to atėjau kitam tikro lygio ir pamačiau, kad nebūsiu Linos Kleizos lygio, net panašaus. Ir kažkaip, bet visą laiką turėjau tą planą B ir iš tikrųjų nuo mažų dienų, nu, ta prasme, nuo mažų dienų, nuo jaunų dienų buvau ir rekrutinamas ir atkreipdavo žmonės kažkaip dėmesį, gal į mane kažkaip ir vis pasiūlydavo tokią idėją. Ir visą laiką ta tokia idėja tokia buvo mintise, kad gal reiktų pabandyti dirbti agentų. Ir aišku, Tadas labai prisidėjo. Labai daug metų atkakliai kvietė, sako, pasijung ir kažkaip atėjom prie tokio taško, kad sakau, nu okay, reikia gal pabandyti. Aš buvau iškūręs klausimyną, ko paklaus Marius Rutkausko, du žmonės sako, paklausk apie patį pirmą dealą, nes jie girdėjo, kad buvo big move. Kas buvo tavo pirmas tas dealas? Nu, tokia, iš tikrųjų, du tokie pirmi dealai gal buvo. Pirmas gal toksai buvo kaip dealas, kaip bandymas
Manto Kalniečio išvažiavimas į NBA buvo. Jis tuo metu labai gerai žaidė, buvo top 5 pripažintas Europoje krepšininkas, laimėjo Eurocupą, už Lietuvos rinktinę žaidė fantastiškai. Ir kažkaip man tokia buvo mintis, kodėl niekas nebando jo parduoti į NBA ar pasistengti kažkaip įtaisyti tą NBA. Ir kažkaip aš su juo pats žaidęs esu, tai turėjom tą gerą santykį daug metų. Sakau, žinai, kaip tu įsivaizduoji apie tokią galimybę. Tada toksai buvo, kaip ir atrodė long shot. Nebuvo taip, kad labai europiečiai Europos rinkoje važinėtų į tą NBA ir taip toliau. Aišku, jisai turėjo ilgalaikį kontraktą su Krasnodaru tada. Pelningą kontraktą, gerą kontraktą jis labai turėjo. Nebuvo ten tokių autų į NBA išeit ir taip toliau. Bet sakau, nu davai, pabandom ir jis iš tikrųjų nuvažiavo, jisai gerai pasirodė labai, Brooklyn Nets. Tuo metu dar Knicksai buvo jo susidomėję ir aišku, jie jam jėjo kaip ir norėjo, buvo kalba kažkas apie minimumą, tai tuo metu tiesiog man tai nelabai ir apsimokėjo važiuoti ant to minimumo, nes turėjo didelį kontraktą, nebuvo jokių išėjimų į NBA, tai tas gavosi toksai labai painus dalykas ir galvojom, nu, okay, gal reikia palaukti ant metus, kol baigsis kontraktas su Krasnodaru ir tada bandyti. Ir tada jau, kaip visi žino, jis gavo tą traumą peties ir ta istorija tokia, vat, kaip ir jis, na, prie galo. Jis vasaros lygai žaidė už Pacers berods kažkada, ne? Tai čia jau po to... Čia kitais metais jis žaidė. Čia kitą sezoną jis žaidė po tos traumos. Jis realiai nesportavo, ilgai nesportavo po tos traumos, bandė atsigaut. Ir kai tik atsigavo, jis realiai buvo be klubo. Ir jis tiesiai nuvažiavo tenais žaisti tą vasaros lygą. Tai... Toks buvo, tokių momentų buvo ir neblogų, jis ten ir 8-8 padarė vienas varžybas. Bet aišku, trūko, kaip pasakyti, nu, jis buvo, nebuvo pačio geriausiai savo formoje, tai net šalia nebuvo tos geriausios formos. Tai tas taimingas toksai buvo, kad nesukrito jam viskas, kaip galėjo sukristi iš tikrųjų. O prieš metus, dar va, kai jis buvo tos geros sportinės formos, tai man tas Kalnietis, jeigu būtų norėjęs, jisai už minimalkę NBA lygoje būtų žaidęs, ane? Tikrai būtų NBA žaidęs. Manau, tikrai taip. 2014 čia? 2013. Jo, buvo didelis susidomėjimas, tikrai jo, ir jisai, aišku, dabar šitos dienos, dabar jau čia jau, skaitį, kiek čia 9 metai praėjo, jau viskas pasikeitė, tas visas eina globalizacija, ta eina visai viskas kitaip. Europiečiai daug labiau pastebimi NBA, viskas, jie labai daug investuoja į tos scoutus, international scouting departmentus tos, ir jie viską stebė, jie viską žino, kas kur žaidžia, kas kur ką daro, tai pasikeitė ta labai situacija. Tada taip nebuvo smarkiai pušinama iš tikrųjų, nes ir tas pats Jonas Mačiulis labai gerai žaidė. Šiais laikais jisai būtų, manau, važiavęs į NBA šiais laikais, pagal taip, kaip jisai atrodė, tada būdamas ten 20-21 metų Eurolygoj, double digitus darydamas, tai čia, nu, labai mažas, dabar atsiverskit, pasižiūrėkit, kiek tokių žmonių yra, tokiam amžiui, kurie produsina, taip kaip jisai produsina, tai lygiai taip pat ir su Mantu buvo. Mhm. Ar daug tokių lietuvių yra buvę žaidėjų, kurie galėjo žaisti NBA už minimalią algą, jeigu tik būtų norėję, bet liko Europoje, nes tiesiog pinigai didesni, tarkim, atsimenu, kad Mila kvietė Dallas Mavericks ant į tas... Jisai buvo peržiūrėjęs. Jis tada buvo peržiūrėjęs, žinau, taip, tai jis irgi tada skaityk LKL MVP buvo finalų ir tada pasirašė pelningą sutartį į Kazanę Sūnus, aš dar ten su prisidėjęs kažkada prie šito. Kažkas dar krenta į galvą iš tokių lietuvių, kurie galė? Nebuvo taip, kad būtų žiauriai daug. Čia šiti, kur aš paminėjau, aišku, Mantas, Jonas. Gudaitis, saliginai. Tai. Marius Grigonis irgi buvo pats sakęs, kad buvo šiandien taip, tokių... Grigonis tai tikrai taip būtų galėjęs bandyti ir dabar, manau, tikrai galėtų pabandyti. Aš įsivaizduoju, kad jisai galėtų tenais būti. Dar šokant prie aktualiai, man įdomu, tu kažkiek prisidėdavai prie Žalgirio komplektacijų dar būdamas paauglys ar ant ribos pilnametystės. Kaip tai vyko tas procesas su tais legionierių pasiūlymais Žalgiriui? Tokia įdomi, tokia istorija. Ne, tiesiog visą laiką tas, kaip šeimoje augo mano kartu, aišku, su tėčiu, tai... Su tėčiu augai šiaip? Ne, šiaip kartu su tėčiu augo, jo, ir su mama. Tai, žodžiu, aišku, labai daug stebėdavom tų varžybų, ten milijonais tų peržiūrų. Kokias buvo pareigos tėčio primink tuo metu Žalgirį? Buvo
GM'as buvo generalinis direktorius tuo metu. Tai aišku, ten tiek tų peržiūrų, tiek tų varžybų stebėdavom rinką, įvairias rinkas, jisai stebėdavo, aš kartu tik tais būdavau. Tai visą laiką būdavo tokių situacijų, kad o, šitas žaidėjas, tas žaidėjas. Tai vis duodavau kažkokių idėjų. Labai dažnai tos idėjos pas mus suėdavo. Man tai vieną. Man auks amžius tas Žalgiris, man labai patikdo ten Larė. Jūs, Freemanas, Edas Kota, Lorenas Futsas, kažkiek prie tų žaidėjų prisidėjai atvykimo prie kurio nors iš jų? Minimaliai. Gal po to buvo, gal toks buvo atvejis su to Markusu Braunu. Nors tada kaip tik aš atsimenu, kaip tik mano tėtis gavo, tėvas pasiūlymą gavo tuo metu iš superklubo, galima pasakyti, Dinamo Maskvos, kaip jie ten norėjo realiai užkariauti Europą. Čia, galima ir taip pasakyti. Kai Jeftokas buvo ten? Jo, pas jos ten buvo labai. Trevis Hansen. Nakvaras buvo iš NBA, ten buvo, Tariušas buvo, Lavrinovičius savo pikė, kur turėjo ten grandinius pasiūlymus. Blatas treneris buvo. Blatas buvo, jo. Pesičius prieš tai buvo. Buvo labai rimta komanda iki kol 2008 atėjo iki tos ekonominės krizės. Tai jie turėjo ten tokius didelius tikslus, taip toliau, ir va, jie kaip tik tada paėmė, jį pakvietė dirbti tenais. Tai va, gal prieš tai tada tas Markusas Braunas ir atėjo ten ta tokia įdomi istorija tokia gal. Sakau, kad gal šitas tiktų Žalgiriui, tai tada taip kažkaip prigavosi, jie po to jį paėmė. Tuo metu Kaunas nėra pati geriausia, tikriausiai vieta gyventi pasaulyje, ypatingai kalbam apie amerikiečius atvykstančius, ir kai tu esi sunus GM, tu galbūt padedi jam adaptuotis, esi artimas žmogus tiem krepšininkam, daug bendraudavot? Jo, šiaip iš tikrųjų nemažai bendraudavau su žaidėjais, ypač amerikiečiais nuo mažų dienų. Tiek pat su to Markusu labai daug bendravę esam ir Su daug, su Ken Hendersonu kažkada. Nepatėdavai Larė Jūsų tas žvakės išsitėjęs. Larė Jūsų buvo kaimynas mano. Tai. Ten skambės istorijos, kaip jam sunku buvo portorikiečiai adaptuotis Kaune, kur visas kambarys žvakėm uždegtas, nes šilta, šalta ir tams. Prisimenu, aišku. Tu važiuoji iš Portoriko, kur visą gyvenimą žaidėjai ten 30 laipsnių visą laiką. Tai sunku Lietuvą vis tiek čia adaptuotis tas. Bet geras grajokas jis buvo, tik tai tie dalykai ir neleido jam adaptuotis. Geras grajokas gal tiesiog trūko laiko daugiau, jisai nenorėjo susitaikyti su ta situacija, jisai norėjo būti pagrindinis žaidėjas, nepritapo jisai, manau, aš manau, kad jis nelabai pritapo, nes jis labai daug norėjo ant savęs ir taip toliau, ir jį, nu, jis negaudavo ten tiek tų progų, tiesiog tu turi išsikovoti čia savo tą vietą pasaulį, kaip ir visur. Jis galvoja, kad aš čia atvažiau kaip lyderis, varysiu čia kaip lyderis, taip toliau, ir po to kažkaip jis išvažiavo. Čia galim diginti ir diginti šitą temą, man labai įdomi, bet gal reikia šokti prie aktualijų. Galim pradėti šiaip nuo tavo tėčio Gino, jis jau grįžo į Lietuvą iš Lokomotyvų. Taip, grįžo, ta kelionė buvo nelengva jam, nes ten Krasnodare buvo uždaryti patys pirmieji tie visi oro uostai, tai jam buvo nelengva grįžti, bet viskas ok, grįžo. Kiek laiko keliavo jisai? Nu, apie parą laiko. Buvo kur pavažiuoti. Ar tiesa, kad jis yra vienintelis Lokomotyvų žmogus palikęs klubą? Šiai dienai taip, kiek žinau, tai taip. Kaip tu galvoji, Linai, kaip čia tesis tavo TB lygo? Vakar matėm, kad Zonija triple-double padarė. Unix irgi yra keletą žaidėjų išvykusių, keletą likusių. Vyks lyga? Tai lyga, manau, vyks. Kažkiek jie, nu, įdomu, kaip jie ten su mokėjimais susiderins ir viską daryti. Matai, nėra čia, visi klubai, kaip suprantu, Rusijos galvoja, kad čia greita rezoliucija bus realiai. Porą savaičių karas pasibaigs, visi išsispręs savo problemas ir, ta prasme, eis viskas atgal. Tai mes matom, kad to nebebus. Realiai, niekada Rusijos jau negrįš į tą, kur buvo. Nesmauks dabar sankcijos ir viską, taigi niekas nieko nenuims. Ką tu dabar nuimsi sankcijas po 3 savaičių, 4 po metų, nu, tai taip nebus, viskas. Politika pasikeitė 100%, nebus, ta prasme, antirusiška politika ir eis ir smauks, ir aš tai už tai.
aš tai už tai, kad to rusų sporto tų komandų neliktų Eurolygoje ir taip toliau. Aišku, mes matome ir Eurolygas atsakymą, lygiai tą pačią tikisi. Užsimerkim, palaukim. Iki kovo 21. Tai čia iki kovo 21, tai viskas aišku ar taip, bet šiaip, užsimerkim, palaukim, jūs nekalti čia, taigi ne jūsų problemas, palaukit, mes tų pinigų norim toliau. Gazpromas susitvarkys, gal žinai, VTB susitvarkys bankas, mums tų remėjų reikia, mes žinai, užsimerkę, palauksim ir ten su išsiskestom rankom vėl, o, žinai, čia ne sportininkų kaltė, bet čia yra rusų propagandos dalis, realiai, ir, nu, raudonas armijos klubas, ir taip toliau, tai aš tai nematau, kaip gali greitai išsispręsti tas klausimas, nes karas greitai neišsispręs. Jei jis kažkokiu būdu ir išsispręstų, tai nieks neleis rusam grįžti prie ten, kur buvo, nes visi... Jeigu naujas būtų prezidentas Rusijai keis. Ne, nu tai tik tas ir turbūt pakeis, bet ir taip neleis... Dabar kažkai gal ta situacija pasikeis. Ir taip neleistų greit grįžti, nes ta prasme, vakarai žiūrėtų, nu, kas, kur ir kaip į ką eini, su daug turbūt tų būtų, bet čia... Čia nereikia, nu, matėm, prie ko privedė šitą politiką visą, realiai, prie kokios tragedijos privedė, tai glostimas ir taip toliau. Tai, žinai, nu, aš tai nematau, aš manau, kad jie nenori būti vakarais, jie turi būti atskirti nuo vakarų, viskas. Ta prasme, žinai, ir bet mes turim tokias šalis, kaip, žinai, Serbija, taip toliau, kurie ten už, kaip jiem ir viskas tinka, nes jie kažkada buvo bombarduoti, tai dabar jie čia, žinai, mėgavosi to. Nu, nežinau, ar ten visi, ta prasme, ne, bet... Aš bandžiau domėtis Lietuvoje rungtyniaujančių serbų, kokia yra opinija Serbijoje į šitą karą, tai sakė, pem pasiskirsti maždaug, kas palaiko rusus ir kas prieš rusus. Jo, bet ta prasme, žinai, čia yra, mes matom, čia mes esam vakaruose ir tų karų vyksta daug ir jie visada vyko, ne, bet taip arti mūsų niekada nebuvo. Matom, kokia reali yra tragedija ir kas čia laukia toliau ir kas yra sekantis tame. Tai aš nematau Rusijos grįžtant į tą ir kaip jie bandys tą visą išsukti ir taip toliau. Aš būdamas, aš neleišiu net jiem grįžti. O kaip tau, Mariu, tau Eurolygos pozicija? Manau, kad jinai tokia gal labiau paremta santykiais tiesiog su tais klubais ilgalaikiais, už tai, kad daug metų ir tas saskas ir taip toliau tos komandos, tai manau yra tiesiog ne, bet daug... tas santykis. Dėl to, aš galvoju, tas buvo toks daug metų, užlaikimas. Tik vienas klubas yra. Nu, daug metų taip, ir viskas. Su A licenzija, taip. Nu, taip. Kazanis, ne, Zenitas dabar, taip. Atėjo, žinai... Nu, bet Zenitas su, pats supranti, su... Ne, nu su tai rėmės. Aišku, ta prasme, dujas, bet tai esmė, žinai... Nu, vis tiek jis sėdi, ta prasme, jis yra, kas, pala, ispanas, man atrodo, ne? Katalonas. Katalonas, nu, tai, žinai, ten vis tiek toliau nuo karo sėdi. Ten nesijaučia, taip tikrai. Ten nesijaučia nieko ir sakau, va, ten žmonės, viskas yra bum, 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 doleriukai sukosi, kaip pas visus sukosi. Ir dabar staiga visi suprato, a. Sunkiai tikėtina matyti Rusijos klubus kitą sezoną, tai pagalvokim, kas galėtų pakeisti vietą. Ko gero, sunkiai manoma, kad žaistų 15 komandų turnyrą, bandės išlaikyti tą patį skaičių 18. Ir žalvoju, kokie galėtų trys klubai pakeisti tris išvykstančius Rusijos klubus, išmestus Rusijos klubus. Tai mano variantai tie gal, kurie geriausiai juda Europos turėjai. Virtusas, Valencija ir kas čia palauk dar? Zonas. Ir Partizanas, kuris irgi atrodo jų ne, tai, ta prasme, Virtusas, Valencija, tai čia yra automatiškai, taip ar taip, yra Eurolygos klubai jau, žinai. Taip. Nu, Virtusas deda labai daug pinigų į tą, turi žaidėjus, Valencija buvusi Eurolygoje, ten arenos ateina naujas ir viskas, ar taip, man atrodo, ten gera yra Eurolygos klubai, žinai, tai va, taip. tu jau du pakeitėjai, o trečias, tai, nu... Sakykim, kad gali būti tas Partizanas ar kažkas, nežinau. Na, aišku, irgi būtų tada per daug, gal tu Ispanijos, ne tai, kad per daug, bet jeigu dar kokią Juventutą paimti, tai jo, bet, žinai, Eurolygai žiūrint, jiem reikia orientuotis į Prancūziją, Vokietiją, bandyti ten kur klubas, kam jiem reikia Serbijos. Nu, mes, Serbija yra
gera sporto šalis. Krepšinio šalis. Bet jie jau ten turi viską. Pinigų tas neatneša. Mes kalbam apie čia, kur yra rinka, kur yra marketai, kur yra televizijos kontraktai. Ir su visa pagarba jiems, žinai, nu, jie taip pat lygiai ir į Lietuvą žiūri tos dvi. Taip, tai yra tradicijos, tai visa, bet jis neplečia lygos. Nu, ta prasme, tu neįgauni, ko Eurolyga turėtų ieškoti, ką jie turėtų daryti. Ir matom, kiek vadovavimas yra blogas, ne? Nes Eurolyga skilo jau prieš šitą karą, realiai, nu, buvo ant to, susipygę pasidalinę skilus, kas kaip, niekas pinigų neranda, niekas to, kur kas, tai įsivaizduokime, per visus metus dasigyveno Eurolyga, kad turi geriausią produktą ir vadovavimas yra pas blogiausias. Kad net, jei tu tokiem aukso amžyje, sakykime, Eurolygos, klubai skyla per pusę, nu, realiai, ar taip, ten kalba apie išėjimus, apie taip, ir tas nenori paleisti, ir jis nepaleis. Iki to, nu, tai va, tai žinai, va tas... Bet ar tikrai čia tokia bloga idėja dėl Partizano, nes jis renka pilnas arenos? Bet kas iš to, tie patys žmonės yra, ta pati rinka, ta pati viską. Tai tu gerai tu renki, visų pirma, tai žinai, gerai, renki, viskas gerai, bet žiūrim apie pinigų darymą. Iš pinigų darymo, tai ką tu geriau imti Ulmo ir atėjo farmą, kuris neblogai jauda Europos kuriai. Tai kas Vokietijai galėtų būti? Ta prasme, tu ėmi, kur yra, kur potencialiai tu turi gauti didesnį televizijos kontraktą po kažkurio. Tu matai, kad tu Serbijoje jo negausi. Pamirš, ten yra tas, kas yra, jo nebus. Tau reikia dasiauginti Prancūziją, ką jie bando daryti, kur televizijos kontraktų net nėra tokių. Net, ta prasme, va čia yra... netrasta dar rinka. Ne, su tokiu krepšiniu, realiai. Su tokiu krepšiniu, aišku, jiems NBA ten yra įdomu, bet arba tu eini į Vokietiją, nu, kur yra tokia rinka ir kur jie jau dasigyveno, ta jų lyga yra žiauriai populiari, ne? Bet ten yra pinigai. Ten yra netrasta, ten kažką tu gali padaryti. Serbija yra viskas tavo ant pirštų, tu ką. Nu ir kas, kad žais Servienas Zvezda ir Partizanas. Ne, nu gerai, tiem fanam ta, bet pinigų ten nėra. Ten Eurolygoje tau pinigų ten nėra. Dabar yra pagrindinis klausimas – pinigai. Lietuvoje irgi pinigų nėra. Nu, tai dėl to ir yra viena komanda, dėl to ir tu galvoji, kaip, ką man reikia čia dviejų komandų. Nu, jinai turi uždirbti pinigus, kaip išlaikyti, prasme, tu turi judėti į priekį, produktą padarėjai labai gerą, krepšinis yra žiauriai aukšto lygio, o tu ten, nu, neteina ir viskas atsirimė į televizijos kontraktą. Ir tam reikia žiauriai didelių rinkų, nu, didesnių nei Europai suvienyti viską, kad, nu, tai tu eini tuos. Šiaip Vokietijų potencialas tai labai didelis, kaip pagalvoji. Dideli miestai yra ir Hamburgas, ir, nu, ne, tai taip. Gali daug pusių tenais dairytis, ten tikrai potencialo labai daug yra, kur tikrai galima būtų turėti dar vieną Eurolygos komandą. Tikrai, taip pagalvojant. Tai nu, kaip lygiai, tai aš manau, to reikia. Nu, mes jau turim labai gerą produktą. Realiai. Kova vyksta kiekvienas varžybas. Tai ką tu dar geriau turėsi prisijungdamas tą pačią komandą, reikia žiūrėti, kur plėtra geriausia ir investuoti į tą plėtrą ir kur stipriausios ekonomikos. Tai čia yra, nu, čia yra, nu, daugiau, aš tai nematau, ką man reikia 3 milijonų šalies Lietuvos, nu kam, realiai. Nu, aš turiu Žalgirį, viską jis paima. Ką gali šitos rinkos gauti, viską gauna. Taip, iš ten viena serbų komanda viską tą gauna. Bet yra šalis tokios galingos kaip Vokietija, kur dar tu negauni ten visko, tu ten dar tik tai tam... Na, aš galvoju, dabar dar anksti, Linai. Galvoju, kad dar vat ateinantį sezoną, jeigu tu manęs klausim, kokios tos trys komandos, tai manau, Partizanas bus miksė. Ne, tai jo, bet tu ir investuoji, kad ta prasme, tu investuoji į ateitį, tu žiūri į ateitį, ne, nu, gal anksti kitą sezoną, bet po dviejų, trijų sezonų, tu turėsi, gal jau žinai, dar tą rinką, dar išplėtęs, dar žymiai daugiau. Gal komandų gerokai daugiau bus, nebe 18? Ar matai ribą, kai galėtų būti Eurolygų komandų max? Taip, yra riba, nes niekas neišeišė tau iš vietinių lygų. Čia buvo sapalėjimai apie tą, pamirš, niekas neina, kas tu vais? Ispanai išeisi savo lygą. Nebūtinai išeit, gal šiaip bus... O kaip tu gali padaryti dar žymiai daugiau komandų? Nu gerai, tada suskirstai ten divizionai žais. Taip, bet tada jau kris krepšinio lygis Eurolygoje. Taip, nes nėra tie komandų. Turėlė, aš dar matau tris komandas, keturias tu maks matai, dar neaišku, kas bus su rusais, ką tu matai daugiau, kas gali atitikti tą Eurolygos lygį.
Ne, bet jeigu Rusai tie trys klubai grįžtų po kokių metų, tai dar važiuok plus trys komandos. Tai gal tada nebe 18, galim kalbėti apie dvim. Nu, bet dabar yra problema, kad turi kažką daryti, nes yra per daug varžybų. Realiai per daug varžybų. Europoje yra žiauriai įtemptas grafikas ir tos varžybos sunkios, kelionės, viską, čia žinai, ne, biškai skiriasi nuo NBA. Daug ratų vietinių čempionatų. O, žinai, Eurolyga su vietiniais čempionatais neras bendros kalbos. Neras. Nu, nes ten tie kariauja. Dar FIBA langai visi. Nu, FIBA langai. Ir aš nematau to lengvo sprendimo. Ir aš nemanau, kad jiem yra tikslas didinti, kad tu, nes nėra tų daug variantų, kur didinti. Tų klubų prisikvies, kad kaip buvo seniau, kad belekas, belekur, ten, žinai, pirmam rate žaidžia, po to tik prasideda. Tai irgi nesąmonė. Eurolyga turi dabar aukso vidurį, tik jį reikia kaip monetizuoti. Ne? Ir šitie žmonės, kur sėdė, jie to negali aiškiai padaryti ir nenori užleisti, kas gali padaryti ar kažką, bet reikia bandyti. Tai aš suprantu, klubai yra pikti, kaip mes neuždirba pinigų, kai jie neuždirba pinigų. Ką galim prognozuoti artėjančiai vasarai žaidėjų rinkai, žinant situaciją dabar su Rusijos klubais? Didžiulis gerų žaidėjų nuotykis bus, biudžetai klubų išliks tokia pat, tai teoriškai Eurolygos klubai vidutiniai galės sustiprėti Rusijos klubų sąskaitą kažkaip, geresnį žaidėją paimti iš pigiau? Tikrai taip, taip tai tikrai gali būti, bet šiaip, čia blogai visam. Nu, kaip visiems aišku blogai, kaip karas vyksta, niekam, nežinau, kam gerai būna, kaip tokie dalykai vyksta, bet būtent krepšiniui tai tikrai negerai. Net ir tiem žaidėjam, kurie turi savo darbo vietas kitose šalyse, tai jie irgi arba turės susimažinti, kas turi iki sezono galo tos kontraktus, nes ateina būrys gerų žaidėjų, paprasme aukšto lygio žaidėjų, Eurolygos, per brūkšnelį Eurocupo topinių klubų žaidėjai, tai ta prasme, tas marketas tikrai, tikrai sumažės ir tiem žaidėjams, kurie buvo iš Rusijos. Rusija buvo top 2, top 3 marketas ir labai daug spręsdavo labai daug dalykų. Ta prasme, jeigu klubas kažkoks iš Ispanijos ar iš Graikijos norėdavo paimti žaidėją, jie būdavo tie, kurie mokėdavo daugiau. Tai jie sukeldavo automatiškai kainas tiem visiem klubam. Ir tie turėdavo pasitemti ir siūly dar didesnius kontraktus tiem žaidėjams. Tai šiaip suprasties. Ar numanai, kad amerikiečių požiūris gali pasikeisti į Europą, į rytų Europą, atvykimą žaist, kad ir Lietuvą, vien dėl to, kad Ukraina, Rusija kariauja, gal dabar amerikiečiai mažiau norės vykti į Europą žaist? Nėra baimės? Nu dabar čia gal sunku spekuliuoti šitais klausimais. Nežinau, iš tikrųjų, kaip reikia palaukti ir pasižiūrėti, kaip čia viskas rituliuosius. Tai dabar gal net sunku atsakyti tokį klausimą. O tu galvoji, pritari, iškraipys rinką šitie dalykai stipriai? Tai mes kalbam apie vieną, taip, Rusija iškraipys rinką žaidėjų kainų faktas, bet ateina kitas, ateina didelis nežinomumas. Ne? Mes gerai turim karą, matome ekonominę situaciją. Ekonominė situacija panašu, kad vasara gali būti bloga. Ar taip, kainos visur kosmiškai kyla. Žinai, kilo jau prieš karą, matė, kad kažkur einu, taip negalėjo būti. Tai žinai, visų pirma, kai prasideda nežinomybė, tai klausimas, kiek remėjai, jie patys nežino, kas, kaip ir kur, kiek nori pinigų duoti, po to tie klubai, kiek nori išleis, plus dasideda Rusija. Tai žinai, neaišku, kokioje mes būsime ekonominėje situacijoje. Matosi, kad Europa visa lėtėja, dabar susiduria su nežmoniškai daug problemų. Ir tas vien karo susitarimas kažkoks neišspręs jų, tai aš manau, tas dar turės efektą vasarą ir visam tam, manau, pagrindiniai žaidėjai uždirba ir uždirbs. Ta prasme, klausimas, kiek po jų kasai. Nu, reikia net nepamiršti, Ukraina jau rodė tos atsigavimo ženklus, jau pasirašinėjo žaidėjus neblogus, duodavo kontraktus neblogus, ypač šį sezoną, šiais metais, ir jų buvo planas dar daugiau investuoti, ir tas pas Kijevas, ir taip toliau, jie buvo pasiruošę dar daugiau investuoti ir turėjo dar geresnių žaidėjus, jau ten kalbėjo apie didelės pavardės, ir dabar dar jie sukriuvo realiai visiškai, tai ir ten yra dalis, ten tų legionierių, okay, gal jų nėra tik daug, bet yra net ir vietiniai žaidėjai visai neblogi, kai kurie, tai sakau, nu, čia niekam ne
Tai dabar ne, gerai, nemažai Ukrainos klubų buvo, kur buvo po 5 legionierius turėjo šį sezoną. Tikrai buvo ūktelėjimas. Ir tas pats Drew Gordonas nukabintas iš tavo tėčio komandos. Taip, Navikauskas džiaugiasi, kad perpirka. Bet žinai, manau, mėnesio dviejų reikės, čia kai viskas susidėliošia. Dabar yra spėliojimai, pamatysim, kai viskas, žinai, susidėliošia. Tiesiant spėliojimus, nemanai, kad toks Marius Grigonio yra užprogramuotas grįžimas į Kauno Žalgirį, kai Rusijos rinka užsidarė ir galvoja, kad jisai čia gali Ispanijos grandus kokį svėliot ir labiau ir Žalgirį šokį 600 tūkstančių per sezoną. Čia matai, geras klausimas. Wild West toks, nu, bet... Čia geras klausimas. Čia geras klausimas, bet jisai tikrai, žinau, vienas, jis nori žaisti. Nori žaisti, tai kažkui ieškos tokios vietos, kur bus, kur turės didelį rolį. Tikrai. Žinai, bet čia iš tų daug minusų žiūrint viską, iš tos tragiškos situacijos Žalgiris išeina į naudą. Tokiem klubom kaip Žalgiris. Tokiem klubom kaip Žalgiris, jie tikrai gali padaryti daug pratingų įėjimų ir kas susiję ir būti visiškai kitokia komanda kitais metais. Mhm. Nes jiems tas yra į naudą, nes kainos krenta ir, žinai, jie galės su daug klubų jau konkuruoti, nes, žinai, vis tiek gera vieta yra. Taip, taip. Tai kaip dabar yra su Rusijos klubų lietuviais? Tavo yra agentų tarp to sąrašą, aš ir pavardinsiu. Šiaip Adas Iškevičius yra tavo žmogus. Čia partneris, mano, taip. Rašo, kad jis jau vieną koją Italijoje. Ar čia, nežinau, gali patvirtinti, pasakyti, kokia situacija su juo būtų. Didelis šansas, kad jau taip, kad jisai tenais ir liks iki sezono galo. Mhm. Jo buvęs komandos draugas Eigirdas Žukauskas ir nėra tavo žmogus, jis yra Šarūno brogas, bet kaip prognozuoja, jisai ras klubą jau šį sezoną? Manau, kad tikrai taip, jisai solidžiai žaidžia, čia jau priklausys nuo jo noro, ar jisai nori dabar iki sezono kažkur ir žaist, ar jis nori ilsėtis iki sezono galo, bet jisai solidų žaidės, tai manau, kad problemų tikrai nebus, kur užsibaigti jam tą sezoną. Pliusas sezono užbaigimą yra aiškus, gali pinigų užsidirbti per tos 3 mėnesius, ar yra minus, ar galim nusimušti spėti savo vertę per tokį trumpą laiką? Vėlgi toks dviejopas dalykas. Nu, jeigu tu turi didelį neimą ir tu ateini kažkur, nesvarbu, ar gal net ir silpnesnė komanda, ir jeigu tu produsini tenais gerai atrodai, tai žinai, nu, tie 2 mėnesiai, 2,5 mėnesio nu, nepakeis tavo marketą labai smarkiai. Ateinančią vasarą. Čia tas pats klausimas buvo su Adu, Adas mes irgi klausė. Nu, to prasme, aš einu į komandą, kurį bando išlikti lygui. Tai ar čia geras mūvas, ar čia ne. Ok, iš finansinės pusės čia buvo jam geras, yra geras gal mūvas, bet eimas. Bet ar jo marketas labai suprasties? Nu, aš nemanau. Ne, bet jis ateina, žinai, čia nereikia sakyti, ateina iš tokios komandos, kur irgi žinai, nėra, kad čia neateina iš CSKA ar Kazanės, tai ko skirti vidurio Rusijos komandą. Taip. Kaip Danielis Haketas taip greit susisuko? Stebėtinai greit. Italas, nepamiršk. Italas ir turėjo labai gerą sezoną. Jis pats susimokėjo savo pinigus, bet jau turėjo tikriausiai susitarimą, kad labai gerą dylą ten pasirašo, ne? Nu, tai aišku, jis yra vietinis žaidėjas ir tokiam kaip Virtusui, tai čia buvo labai stiprus ėjimas ir stiprus laimėjimas paimti tokį žaidėją į savo klubą. Aš manau, kad jisai būtų likęs ir toliau žaisti atsaskį, kaip jisai prieš tai atrodė šį sezoną ir visus sezonus iki to. Ne, jis turėjo ypatingai paskutinės visas varžybas, kiek ten turėjo. Kosminį krepšinį žaidė. Tokiam Virtusui, tai čia didelė pergalė. Ar galim pamatyti kažkokį panašą įmą iš tų didžiųjų Lietuvos vardų? Kuzminskas, Gudaitis, Grigonis, ar jie gali dar spėti šį sezoną tavo manimo iššaukti kažkokią komandą, ar čia dėl jų reikėtų laukti vasaras? Eurolyga užsidarė. Eurokapas dar įmanomas. Eurokapas. Nu, nedaug tų yra. Nacionaliniai čempionatai. Nacionalinį čempionatą, nu gerai, dabar tokiam Žalgiriui, aš manau, norėjom reikia to žaidėjų simti. Nebent užsilokint kitam tą pačią sezoną. Nu, gal, nes su, nu, LKL'as vis tiek plius minus, būkim bėdini, bet teisingi, manau, kad jie laimės tikrai. Tai imti ir mokėti darant viršaus didelius. Rytas galėtų užsilokint Gudaitį su Kuzminsku. Rytas galėtų pabandyti. Primet. Šiaip žinant, kaip susiklosti įvykiai su to karu, Rytas paskubėjo savo valdukai yra, ne? Būtų savaitę palaukęs, rinka dabar atsidarė, daug žaidėjų rinkoje atsirado. Rytas tikriausiai visą kitą pasirinkimą būtų turėjęs. Nu, tu paimi patikrintą variantą, žinai. Tu žinai, kad tu gausi. Tai galvoji, kad Gudaitis ten būtų važiavęs? Ar... Nu, Gudaitis ne, bet kol iš Ukrainos. Ne, bet matai, Rytas, žinai, Gordonas tas pats. Iš jų pusės reikia suprasti, kad jiem reikia laimėti rytoj.
Ne, rytoj žaidžiam. Ta prasme, čia dega. Jo. Dega. Tai jie bandė im kuo greičiau įsivest. Žinai, būkim, kaip sakom, bet teisingi mūsų politikai nepranašavo karo. Visi stovėjo, žinai, 100,000 armija ir visi dar nepranašavo karo. Čia apgavo jie su Zapadu kiekvienais metais pratybas darydami, pagalvojo, tai, kad čia irgi pratybas. Ne, nu, bet čia JAV žvalgyba sakė nuo spalio pabaigos nuo lapkričio. Nu, tai bet JAV kada pradėjo sakyti, bet jau ten buvo išsirikiavę, JAV sakė šitie dar. Nesakė ir ne dėl to, niekas netikėjom, kad gali būti. Nu, tai tu darai ėjimus, aš suprantu jų tą ėjimą, kad jiems reikėjo greitai, pigiai susitvarkyti ir bandyti dar kažką pakeisti, nes jiems reikia laimėti Prancūzijai. Kuzmenskas su Gudaičiu yra tavo bičiulė ir partnerė, Bulato klientai. Grigonis yra tavo draugas, šiaip galim sakyti, ne? Visi yra mano tavo draugai. Draugai ir kaip? Ir draugai, ir kiek galiu, aš visą laiką padedu visiems lietuviam. Kaip jam sekasi susitraukinėti sutartis? Procese. Visi yra procese. Kiti greičiau pasistomėjo tam procese, kiti dar lėčiau, bet kol kas visi yra tam procese nusitraukino. Kaip ir Kazys Maksytis? Kaip ir Kazys, lygiai taip pat irgi yra procese nusitraukimo. Gal Kazys Maksytis gali šitos situacijos didžiausiai laimėtojai tapti šitą visą būrę lietuvių, žinant, kad jisai neteks to pliusą, kuris galbūt kažką gazdinęs 105 štukų. Jis dabar laisvas agentas, galės iš anksto susitarti su Žalgiriu ar Žemelio klubu ar dar kažko. Nemanai, kad jam čia gali į naudą šį net ir finansiškai. Sunku gal irgi pasakyti, ar čia, nu, sunku pasakyti, jisai turėjo solidų kontraktą ir kitais metais tenais garantuota. Tai jis jau ten jautėsi kaip ir patogiau, ten 3 sezonai buvo, taip toliau, viską žinojo, kaip ką, bet pasižiūrėsim, bus įdomi, taip sakant, vasarą, bus įdomus laikas pasižiūrėti. Kaip manai, Linai, kiek praeis metų, kol pamatysim lietuvių vėl žaidžiantį Rusijai? Čia tikriausiai užsidarė jau duris, net nebėra naivumo, kad jie žais kažkas kitą sezoną ten. Nu, aš manau, čia tikrai nėra naivumo. Realiai, tu važiuosi į Rusiją, žais tikrai būsi priešas. Nu, jau ta, prieš tai buvo daug žmonių nusiteikę, bet viskas buvo politika, ne? Realiai dabar tai, nu, nežinau, bus įdomu pamatyti, bet kaip važiuoti tą Rusiją žaisti, tai nebent ten turi viskas kardinaliai pasikeisti. Kas, kad nu, taip greitai, nemanau, kad pasikeisti. Nu, tai jei ten, ta prasme, valdžia lieka tas pats ir ta pati, tai kas tau ten gali važiuoti iš lietuvių realiai, kad, nu, nemanau, kad supras kažkas tą ėjimą. Net jeigu pasitvirtintų tie gandai, kad gali būti perversmas, matyt, čia dabar pasarasis dienas trimituoja, kad tas vyriausias kariuomenės vadas Sergejus Šoigu ne, tai, gali versti Putiną, bet ta, jeigu ir tai vyktų vis tiek. Ne, nu, čia aš tau pasakysiu taip, čia paleidžiama informacija su kažkokia nauda, turbūt suvaryti dar daugiau panikos ar kažko, bet jau. Tu pagalvok, pats čia kaip NBA yra, ne, pavyzdžiui, prilyginų krepšinių, apie treidus, kur tu girdi ir skaitai, jie neįvyksta. Dažnai 99% įvyksta kažkas kito. Tai jie jis da, jie žino, kad daro perversmą ir Amerika nori perversmą, jie išleistų prieš 2 dienas, pasakytų, kad jis daro perversmą. Tai tas ir yra, čia nori suskaldyti tikriausiai dar labiau. Ta prasme, nu, tai čia jau tu logiškai, tai perversmą reikia padaryti, kad nieks nežinotų, kad tu darai perversmą, tai kas ir tada kerti. Tai niekas negali tau išėti, jei visi nori perversmą ir pasakyti, hei, jis daro perversmą. Jo, jo, bet jeigu ir vyktų tas perversmas, ar keistų tą situaciją, iš esmės, ar jeigu ir vyktų tas perversmas, keistų situaciją? Nu, žinai, mes čia sunku spėliot, kai viskas keistųsi ir ta, požiūris keistųsi. Aišku, keistųsi, daug kas, manau, keistųsi. Bet, nu, tu pažiūrėk, kokie žiaurus dalykai vyksta, tai prie šito taip pat sugrįžti tą patį, aš nemanau, kad yra įmanoma. Šiaip pasižiūrėjau, 2 krepšininkai susiję su Rusijos klubais, jūs tikriausiai girdėjai esatas jų situacijos, Gerardas Brantley, kuris pats pirmasis paliko Kazanės Uniks, dabar Kazanės Uniks bando prisiteisti šio 250,000 dolerių, arba pavyzdžiui, JAV viena geriausių krepšininkų, Brittany Griner buvo sulaikyta su CBD aliejami ir pypkė, rusai ten grasina nuo 5-10 metų nelaisvės. Aš galvoju, gal tai yra pavyzdžiai, kodėl lietuvių krepšininkai vis dar iki šios situacijos tyli, nes ta šalis nėra taip nuspėjama ir jų bausmė ar prisikabinimas prie kažko yra neadekvatus. Tai nėra tau pavyzdys, dėl ko lietuviai galbūt tyli vis dar, net ir jų Lietuvoj būdami. Nežinau, aš ta prasme nežiūrėjau, kas ten tyli, kas ne, aš manau ir taip jau viskas visi garsiai kalba apie tą, nu, karą, visi supranta jau tiek, kiek yra kažkieno ten vieno tas pasisakymas ten
realiai nieko nekeičia, bet čia klausimas, kas ir kodėl, tai ne man, vieni žmonės yra ten privatesni, vieni kitaip daro, bet, nu, aš nežinau, jau kiek žmonių prieš tą karą ir kiek sekosi ir viską, ar kažką tas keistų, tai nežinau. Ne, nu faktas, kad Rusija žaidė lietuviai krepšininkai, dar nebuvo jokio interviu, nei su vienu iš jų. Gali būt, bet daug kas dar nebuvo, žinai. Nes vis dar procesai yra kontraktų nutraukime, dėl to, ko gero. Tai, bet, žinai, nu, čia išėti pasakyti, tai manau visi yra prieš karą ir išėti pasakyti aš prieš karą, tai čia, nu, nieko tau nepadės. Nu, ta prasme, nieko tau nepakenks, nutraukiant kontraktą, tai ar taip? Manai, taip? O su Brantley situacijas jis susipažinęs, ar lietuviams negrėsia tokie dalykai, kad čia sakys 250 tūkstančius jis mokėkit ir paleis? Nesu susipažinęs su šitą situaciją iš vis, bet aš manau, kad gal čia ne tiek su visa šita situacija susiję. Tiesiog aš galvoju, kad jisai pažeidė ar kontraktą, ar kažkas buvo iki to laiko. Aš tai manau, kad negalvoju, jie labai šiaip visos tos situacijos su lietuviais žaidėjais, nu, nebuvo jokių. Realiai, kol kas nėra jokių problemų, tai aš nemanau, jis kažką turėjo padaryti. Kad jis atsitūrų tų tokioje situacijoje, kur iš jo reikalaujami pinigai, tai jis kažką bus padaręs tikrai. Šiaip Griner nedekuotumas irgi stebina tokioje situacijoje, kad vyksta karas ir jis tau leidžia su... Bet tai jie prieš tai sulaikė, tipo? Prieš tai sulaikė. Kelias sienas, seniai jau? Prieš karą, man atrodo. Kad prieš karą gali būti. Bet, ne, ten kas... Žinai, mes niekada iki galo nežinom, bet ten ne tik ten pypkė ir, kaip suprantu, tų dar buvo pilna... Pilna CBD. Nu, tų patronų ten, kur... Žalės patronų. Nu. Taip. Nu, tai jau turi tada, žinai, reikia mąstyti, ką darai. Šiaip tai, Mariu, labai daug klausimų susilaukė, kuriuos paliesim toj pikendrolo klubo daly, bet dar vienas buvo iš tokių, kas nutiko rinkai, kad klubai kaip ir finansų turi, bet žaidėjų nėra Eurolygos. Dabar jau kelintą sezoną išėlės girdėm, kad nėra žaidėjų. Gal iš žaidėjų daugiau. Toks buvo klausimas, turbūt daugiau Europoje. Visi ieško to iš žaidėjo. Visos tos komandos kiekvienais metais ieško iš žaidėjo. Ir kai kurie klubai, kurie turi didelius finansus, jie tiesiog neranda tinkamo iš žaidėjo. Nu, bet dažniausiai tai buvo didžiausias klausimas ant iš žaidėjo. Mhm. O kas bus su Kevinu Pangosu dabar? Anuliuosis kontraktas? Jisai stebi situaciją, kiek aš girdėjau. Jisai stebi situaciją, kaip čia kas bus, bet, nu, labai sunkiai tikėtina, kad jisai kažką, čia neįmanoma praktiškai. Bet jisai pasirašė, jo, gerą kontraktą ir... Karo dieną ar dieną prieš karą su šeima labai, sakė, kad su šeima labai nori atvykti į Maskvą. Labai laikė. Jam šiaip su klubu pasirinkimu šį sezoną nelabai paėjo, ne? Ne, nelabai paėjo, ne. Nu, jisai pabandė išpildyti savo svajonę ir atsidūrė tokiam klube, kur jisai, kur nematė jo. Bet aš manau, kad ne tai, kad nematė, bet žmonės Europoj nelabai supranta, kas yra NBA, aš galvoju, ir Lietuvoj nelabai, ne visi iki galo supranta, kas yra NBA ir ant kiek tu turi būti geras, kad tu tenais žaistum. Ta prasme, šito dalyko žmonės nelabai suvokia. Jeigu jisai atvažiavęs, negali nukonkuruoti, tai pasižiūrėkit, kokios ten pavardės, kas ten ant jo pozicijos. Garlandas, Sextonas, kuris gavo traumą, Rubio... Jis geresnis? Nu, jo pozicija tai tikrai buvo didžiulė konkurencija. Bet jis iškrito, žinai. Jis iškrito ir vis tiek jisai nežadė. Tau yra, nu, ta prasme, ten įsitvirtinti labai sunku. Dar jeigu tu esi baltas, gynėjas, neatletiškas, nu, tau dar sunkiau. Žiauri. Nors kartais būna tokių žaidėjų, kur tu stebėsi, kad jie yra NBA lygui ir jiem galėtų būti sunku Europai žaisti. Nu, žinok, labai retai čia. Nežinau, aš bent iš savo patirties, o dabar kiek labai stebiu tą rinką, žiūriu, ko jam reikia. Ir taip toliau, tai ta prasme... Ne, yra žaidėjai, kurie negalėtų pritapti Europoje, ar taip, žinai, NBA yra dėl savo atletiškumo, ar kažko vieno dalyko gero darimo, žinai, yra balti žaidėjai, kurie gali gerai mesti, dėl to ten... Bet, Linai, yra vice versa. Čia išvažiuoja žiauri geri žaidėjai, žvaigždės, pangos. Ne, bet aš visada sakiau, žaidėjo pozicija yra žiauriai sudėtinga ir ten tu turi būti kažkas, kurie europiečiai ten gerai žaidžia, tai yra įspūdinga, nes realiai, pažiūrėk, nu,
Teodosičius negalėjo pažaisti tenai, Šaras negalėjo tenai pažaisti, Pangosas negali tenai pažaisti. Spanulis, manau, per anksti išvažiavo dar, žinai, vienas iš tų, kur kažką galėjo dar ten, bet... Kalatisas negalėjo ten pažaisti. Nu, Kalatisas gan, žinok, solidžiai atrodo. Bet... Navarą apie 10 dar... Esmė, kad tai yra žiauri pozicija žaidėjo ir ne europiečius, kai tu ten turi labai kur, nes yra daug tokių, kur killeriai žaidžia, jie... daro taškus. Nu, taškus visiškai kitas krepšinės. Taškų rinkėjai tau, žinai, tu palimė yra vienas, o gynyba yra žiauriai sudėtinga pozicija atvažiuoti iš Europos ir ten, žinai. Linas išvartino 4 elitinius žaidėjus, kurie negalėjo pritapti NBA, kaip manai, Rokui Jokubaičiui tas pats grėsia? Ar matai kitokį scenarijį? Didelis klausimas, labai. Bet manau, kad jis tikrai turėtų pabandyti vienareikšmiškai ir. Tada, kai pabandys, bus gal aiškiau. Aš galvoju, kad įmanoma jam bandyti kabintis ten tikrai. Jis fiziškesnis atrodo jau dabar negu... Ilgesnis, fiziškesnis. Tai šokam į reklaminę 5 sekundžių per traukėlę ir greit grįšim. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Sveiki sugrįžę. Tęsime laidą. Kazys, apie Kazį Maksvytį trumpai, šiaip daug klausimų yra apie Deividą Sirvydį ir jie yra įdomus, bet juos paliesim pikenrolo klube. Apie Kazį Maksvytį man įdomus toks klausimas, jis turėjo du labai seksy variantus dirbdamas Permės Parma klube ir Žalgirio iš rinktinės. Abiejų pirmų neišėjo priimti, neišleido klubas. Ar tai buvo klaida sudarinėjant kontraktą, kad nebuvo išpirkos varianto, ar tiesiog tokia realybė, kai pasiėmė tokį didžiulį atlyginimą iš Rusų? Čia kaip pažiūrėsi, gali sakyti, visai gali interpretuoti, bet situacija yra tokia, kai tu dirbi už tam tikrą pinigų sumą visą laiką, visą savo karjerą, ir ateina pasiūlymas 2 metų garantuotas, pasiūlymas 4-5 kartus didesnis. Tai tada tu įsivertini visas rizikas. Mano taip, kaip agento darbas yra įspėti, pasakyti klientui, kad žiūrėk, vat, yra tokia situacija. Po sezono gali būti taip ir taip ir taip, gali ateiti Eurolygos klubas, gali taip būti. Įsivertinė tas rizikas, visas situacijas ir priėmė sprendimą. Tai tokia ir buvo iš tikro situacija. Tai jie irgi lygiai taip pat žiūrėjo. Jie norėjo, jie jo tikrai labai norėjo, to trenerio, tai jie ir padarė tokį įėjimą. Nors jie ir sakė, kad gal mes tą išleisim po metų, jeigu ten bus kažkokia situacija, netrukdysim ir taip toliau, bet jie turėjo garantuotą kontraktą. Mes priėmėm sprendimą, kad taip pasielgėm ir viskas. Tokia buvo labai, labai paprasta situacija. Taip, po to aišku, kai ateina tas laikas, kaip jau tas nori ir taip toliau, visi sako, o kodėl pas jį nebuvo. Tai įrašyta sutartį, kad jis gali išeiti ar už išpirką ar taip toliau. Visi įsivertinom rizikas, priėmėm sprendimą ir viskas, ir gyvenam su to. Apie konkrečius klubus neklausiu, bet kaip manai, kokioj šaly matysim kitą sezoną dirbantį Kazį? Didelis klausimas. pažiūrėsim, kur. Nėra jokių žodinių susidarymų, nieko dar. Ne, kol kas ne. Mes kalbėjom apie žaidėjus, kad žaidėjų rinka išsikraipys, bet ir trenerių rinka gal pakankamai išsikraipys. Kur dirbsi Tudis, Paskalis, Perasavičius, gal to pačiu ir Žalgiriui susirasti trenerių, dabar atsirado daug gerą trenerių. Daug, tai Paskalis visi žino, kur dirbsi. Dabar apie Makabį yra gandai, bet šiaip... Tai nenuėjo dar su Makabį? Ne. Visai vakar treneravo. Zenitą. Su buvo važyvas. Tai dar nepaleidžiu. Jisai pasirašė ilgalaikį sutartį su Zenitu, bet... Nu, irgi įdomu, pasižiūrėsim, ką jie darys, lygiai dabar atitudis, bet manau, kad kažkur migruos iš tenai, šie dideli neimai, tiek atitudis, tiek Čiavės. Gerai dirbo Aftodoro treneris, Raikučius, neklystu, jo, ta prasme buvo Kazys lygiai taip pat penktas šį sezoną, jam tai čia didelis yra pasiekimas Parmai, kaip atėjo jie buvo outsideriai. Pritari tam, kad va šita situacija pagerina Žalgirio šansus susirasti gerą trenerį, nes, nu, okei, okay, Tudžią gal tu nepaimsi. Ne, tai aišku pagerina, tai tas pats, nu, matai, yra labai limituotas tų trenerių skaičius, topinių skaičių, bet dabar tu Eurolygos komandų skaičių, kas gali paimti. Tai, taip, tai, jei, žinai, pasiūla iškart padidėja, tai. Iš tikrųjų, tai taip. Taip pat šoka nuo VTB, jeigu jie išeina iš tenais. Tai gerai treneriai nenukentės, bet kai kalbam apie Žalgirio trenerius, kas gali, tai iš karto suma pinigų turėtų mažėti.
logiškai žiūriu. Jo, tai dėl to Paskalio čia galim įsivaizduoti, gal su Makabi ir susitars ilgainiui, bet kur galėtų toks įtūdis nueiti? Labai didžiulis vardas ir tokių superinių klubų, kurie ieškos trenerio, atrodo, kad net nėra. A, jisai gali laukti. Jam nereikia kažkur stačia galvą nert. Kaip Želko. Kaip, tai žinai, kaip matot, kokią situaciją Eurolygoje būna, kiti neįsikeinti, neįsikeinti. Gal ir NBA, gal eis asistentų į NBA pažiūrėti metus. Kaip drąsiai galėtų, manau, ten, žinai, kalbas buvo apie tai, kad ten tai esmė, kad tų variantų yra, žinai, dirba tiek metų CSKA už labai gerus pinigus, tai manau, toks treneris, tai jis išlauks idealios situacijos, nu, kur jam eiti. Aptarkim, biškį praėjusią Žalgirio savaitę. Atėnuose 96-3 pergalė, Berlyne pralaimėjimo 74-82, kaip rezimuotum bendrai įspūdį, kokį paliko Žalgiris praeitą savaitę. Tai manyčiau, kad nu, vidutinė Žalgirio savaitė realiai. Pažiūrėjus, jam reikėjo abiejų pergalių ir žinai, prieš Atėnus gera situacija, Žalgiriui ir susiklostė, ir tiesa traumuotas žaidėjas, ir taip, ir po rinktinės jie vėliau žymiai grįžę, man atrodo, buvo, ne, nes jie liktai pirmąją dar žaidė. Keli žaidėjai buvo, šiukai jo. Ta prasme, tai jie ten tų davė, matėm, Žalgiris pasinaudojo tų šansų, ta prasme, laimėjo ten, užtikrintos tos varžybos buvo, ten nebuvo klausimų, bet keliamės į Vokietiją. Žinai, ir ten vokiečiai, jo, jie žaidžia biškį kitaip, ten su tom gynybom, su padėjimu iš tos stiprios pusės iš karto, matėm, Žalgiris kažkiek ir skubėjo, nepataikė, tie pirmi metimai tokie buvo, ir Alba gerai kontroliavo lentą pirmoj pusėj, matėm, tam antram kelinį, ten ir viskas, ne Žalgirį limituodavo iki vieno metimo. Antroj pusėj tas pasikeitė. Antroj pusėj Žalgiris susikūrė daug tų antrų šansų. Realiai, lipdami ant lentos stipriai. Labiausiai Žošas Nybuvo, aišku. Nu, tai Nybuvo nusimušė, ta prasme, buvo, žiūrėk, Milas tritaškį įmetė, kai grįžinėjo ten pradžioj trečio, ne? Milas tritaškį antrą, po antro šanso. Kavanau po to, po antro šanso. Tai sunkis tritaškis Kavanau. Nu, tai ta prasme, po to ten Nybuvo iš viso talamą, kai vaikas stumdė ten, aš neįsivaizduoju, kodėl Berlyno treneris neleido, nu, iš karto nedidino saizo, nes po baudų atsikovojo, nu ten po visko, ką norėjo, aš nematęs dar, nu, buvo kaip realiai prieš vaiką žaidė. Taip. Tai, žinai, Žalgiris su tuo, bet, nu, vis tiek strigo, aišku, ta gynyba kažkiek ir tas saizas Laverną išjungė, bet jis metė to savo metimus ir nemažai iš to vidutinio varė. Kaip kitaip, kempopas išsitraukė. Nuo baudos Ulanovo, nebuvo varžybose, jie irgi uždarė tą. Lukas neužtaikė. Tai, žinai, bet didelis faktorius, jeigu Lukas neužtaiko, nepataiko savo metimų, jam. Ne, tu tai, bet pirmas dar Ulanovas ant nulio išėjo, man atrodo, Lavernas su dviem, ne? Jo. Kažkas. Tai, nu, ne, jo, tokie, Ulano, jeigu nori laimėti, jeigu Žalgiris nori laimėti, negali. Ulanovas tai uždarė iš tos stiprios pusės tą gynybą, jis buvo priverstas nusimetinėti tas kamuolis, o tie metimai kaip ir nekrito pirmoji pusė. Tai čia Ulanovas ar stengiasi nusimetinėjo. Bet metimai nesukrito, nors ir normalūs dar metimai buvo. Šiaip tai, jo, ar tu pasibėjai? Aš tai mačiau, matėsi iš karto energija Albos daug didesnė buvo negu Žalgirio. Tai tu čia pateisinė tą Zdovso pasakymą dėl nuovargio po rungtyninių atėnuočio? Bet matėsi, žiūriu, stebint varžybas, matėsi, kad jie ėjo su didesnė energija, fiziškumu. Man tas taip atrodė. Ne, taip. Žalgiris kažkaip buvo biškį tokia pasėdė atrodė. Pradžioje išmetė, bet gal išmušė, bet Alba darė labai daug klaidų. Tu prasme, ir ten ta gynyba tokia, jo, jinai skirtinga, bet tai nėra, kad Alba yra gera gynybinė komanda. Žinai, po to pamatink, kai Žalgiris pradėjo ten lipti ant tos lentos, nėra jie labai fiziška komanda. Dar pažiūrėk, kiek, aišku, ir Alba užtaikė ir užtaikė ten trečiam ir tas, kaip vėl gerai sužaidė. Jerin Smith pataikė gerų metimų. Ne, Smith, kaip tas didelis? Sigma? Ne, Sigma, kitas. Ne, Kristas. Ne, Timonas. Ai, Johannes Timonas, 3 iš 3 trajakai išėlės. 4 procentai kitą albumą. Nu, jo, rizikavo, jisai. Ne, bet ir pataikė su po to, kai ėjo. Bet jie tą patį girdį gavo atgal grįžę. Nu, žinai, Milaknį paleidžiam pirmo, ten, žinai, prabėga ir vėl jis atgal tritaškį įmeta. Tai ta prasme, sakau, nebuvo tokios, kad ten žaidė prieš, bet
matė man, kiek tas jau Milaknioj sunku viens prieš vieną pastatyti, pažais gynyboje. Lau darė, ką norėjo pradžioj. Tai, žinai, čia tokios varžybos, kur Žalgiris tikrai turėjo laimėti. Kalbant taip, tos ta kova dėl tų paskutinių vietų, jinai intensyviai, jinai bus, bet dabar atvažiuoja Barsa, kas jiem dar liko, Efesas liko, ne, namie. Olimpiakosas. Olimpiakosas. Ir Baskonė, ne, išvykai. Dabar Rusijos klubai dar atrytoje turėjo sezonyti, jo Baskonė išvykai bus. Tai, ta prasme, rimtų komandų jiems su kuo liko dar sužai, žinai, tai kurios kaunasi dėl tos vietos, tam top 8, tai manau, tai didelis neišnaudotas Žalgirio šansas buvo, realiai. Dėl tos ankstyvos puikios Alma energijos, aš galvoju, kad tokie du faktoriai galbūt buvo. Pirmas tas, kad Rusijos klubai atkrito ir Alba turi šansą į atkrintamąsias patekti, tai gal kažkiek tas dalykas vis tiek tave pakelia, motyvuoja. Kitas dalykas, Žalgirio startinis penketas. Strelnekas, Lukošiūnas, Ulė, Kavanov ir Marekas. Čia gal visų laikų netletiškiausias ir prasčiausiai besiginantis penketukas Eurolygui koks yra buvęs. Nemanai, kad per stipriai čia Jūrė su tokiu penkiat? Jo, matai, įdomio situacija yra su Marė, kur realiai, žinai, dabar vėl tas... Penkias minutės pažaidė šiais. Nu, žinai, pažaidė vėl, jis nežaidės, tu vėl įmeti, pažaidė penkias minutės, nepaina visas tas vėl, nu, ir tipo pateisinti, dėl ko jis nežaidžia daugiau. Bet jo, to prasme, aš nemanau, kad Lukošiūnas yra Eurolygos lygio žaidėjas šiuo metu. Tai... Ta prasme, gerai, Kavanov žaidžia dabar gerai, ne, sakykim, bet... Prasilaužia antroji bet sezono geriau. Tai yra, geriau, bet tai yra 18 vietos nu, komandos žaidžiantis žaidėjas. Tai... Nu kaip, ta pozicija nėra tokia... Mažiausiai gal svarbi ketvirtoji pozicija, jeigu turi gerai išplėšinti ketvirtą numerį. Svarbiausiai, kaip apstatai aplinkui, koks žaidėjas, koks centras. Ką manau, aš dar galiu įsivaizduoti kitam sezonui? Kaip be ką, po 100% kaip startinis? Ta prasme, ar įsivaizduoti kitą sezoną Žalgirį, tai, bet aš kalbu apie tą žaidimą, žinai, mes nepriimkim, kad čia tokie, kur sužaidė, tu žaidi už Efesą, ar tu žaidi už Barsą, ar tu žaidi tam kitame lygyje. Tai esmė jo. Bet, sakau, Žalgiriui gali viskas labai gerai susidėlioti. Kas ateina su kitu ir jie dabar laimėjo, aš nemanau, kad jiem reikėtų čia užsikabinti ir taip. Būtinai ant tų ten paskutinių pergalių, kaip išpliešti ir kaip viską. Svarbu, kad, žinai, vis tiek aš noriu matyti Mareką žaidžiantį. Bet šiuo gerai jau palaidotas tas klausimas, nežaidžiasi. Trečias centras. Taip, trečias centras palaidotas ir taip toliau. Tai tas yra, tai klubo ateičiai nėra gerai. Aišku, yra sunkus pasirinkimai, žinai, tas Nybo gerai žaidžia, vis tiek yra žymiai fiziškesnis dar. Pas Mareką palyginus su Nybo, tai Marekas dar toks vaikiško kūno, žinai, bet Žalgiriui dabar svarbiausia, kad niekas negautų traumą, realiai. Nes ten vienas žaidėjas out, neduok dėvę, kažkas dar gynėjai grandy pas jos atsitinka normaliai, viskas, realiai, iš tų pagrindinių, nes pažiūrėkant, kiek yra ta rotacija, žinai, maža. Kas pakūrintis pas tai žaidėjai? Jan Strelneks, devynės jis, tai viena klaida, nepakeitė Linai nuomonės apie jį. Kokios nuomonės apie Janį? Janis visada mes sakėm, kad jis gali pakurti. Gali pažaisti, jis nėra pagrindinis žaidėjas visų pirma, aš iš vis nematau, jis turi būti antras ball handleris, žais tuo, žinai, nes kaip žaisti žaidėjai yra labai sudėtinga, bet mes nežinom, kiek jo sveikatą laikys. Visiškai sutinku su realiai, ten žaidė prieš Albą, jau taip atrodo, ten jis tų keitimų kaip ir pravi, bet ten, nu, tu nežinai. Duštantis, jo, ir tie visi asistai iš tokių nusimetimų prie tos pick and roll gynybos, kai visai eina į pagalbas. Ir šiaip ne fiziškas, nėra nei greitas, nei kažkoks superinis ball handleris, nei atletiškas. Ne, nu jis metikas, jis yra metikas. Jo, jis visą laiką 50% gal žaidžia paskutinės tris sezonus. Bet tai, jis yra išskirtinis metikas, nu tai to nereikia pamiršti. Bet, žinai, jis realiai visą laiką buvo 2-1. Jis iš tikrųjų buvo visą laiką 2-1.
Jo, buvo Bamberge laikai, kaip jisai pirmų daug žaidė, bet tada ir Wanamakeris buvo, jis irgi tokių labiau antrų buvo, second ball handleris, kaip Linas sakosi. Niekad pirmo labai tokių išreikštų nebuvo. Iš Nebent pasitaupsta Spartakė prieš 10 metų. Ne, visų pirma, žiūrėk, bus labai įdomu viską pamatyti, atužiuoja Barsą, ne, atužiuoja Šaras, kuris žaidžia ant tų visų silpnybių, nu tai su tokia rotacija. Tai viskas aišku, ką jie darys. Jie ims už gerklės strelniką, ims iš karto Luką, ims kiekvienas, kas prisilies prie to kamulio, persivarai tą aikštelę, tu padarai jam žiauriai sunkiai tą ir tu dusini jos. Jie turi rotaciją, jie turi belekiek tu nuo Jakubaičio, Egzumų, žinai, tu eini. Tai ir čia visas prasideda ir tada tu išmušinėjai Žalgirį. Svarbiausia yra išmušti jos visus iš to patogumo. Kai tu išmuši iš to patogaus jausmo, jie neturi tiek talento Žalgiris, kad kažkas kažką galėtų kurti viens prieš vieną, žaist toliau. Tai aš manau, Barsa bus labai įdomus testas ir mes pamatysim, žinai, ar gali ten prieš tokią komandą strelniką žaisti žaidėjo ar negali. O gal galės? Geriausia Eurolygos komanda atvažiuoja šiaip 12 pergalių iš eilės nutrūko serija užvakar prieš Valenciją, bet Eurolygų dar 5 pergalių serija tęsiasi, bendrai 21-5, lenkia Realą per vieną pergalį. Nu ir žiūrint į stesus, pirmi pagal gynybą, penkti pagal gynybą, pirmi pagal polimą, pagal tritaškių pataikymą, pirmi pagal dvitaškių ketvirti, pagal asistus antri. Dominuojant absoliučiai komandą, kas turėtų įvykti, kad Žalgiris galėtų mesti iššūkį tokiam klubui? Turėtų būti fantastinė diena visiem, bet tai jam niekam nebus lengva, kaip ir Linas sakė. Manau, Gaudis uždarinės, Laknius, Lukui bus, nu, nelygios komandos atvažiuoja, net nu, ne, matai, gali sakyti, bet tu susido, kad tai Šaras norės nugalės Žalgiris, negali grįžti ir pralaimėti, čia jau, žinai, nu, toks visų antra, jie žais Žalgirio išjungs stiprybės, išjunginės į žaidėjus pirmą, neleis, kad mestų tritiškių, ta prasme, tu jie penktiem numeriam turi ką pasiūlyti. Visose pozicijos turi. Ta prasme, tai tu, nu, tu žiūri ir čia, sakai, ir pramėgosi. Jie atvažiuoja pralaimėję Ispanijai. Šaras labai piktas buvo. Jie nepaleis tokio taško. Šaras visada piktas. Taip, jie tokio taško tikrai nepaleis. Ir dar, žinai, ant tiek viskas įtemptoje Eurolygo yra, tai, žinai, bet jei Žalgiris duos tokį fiziškumą, kur davė Realui, bet matom, kiek Realas stringa, ne, ir dabar stringa, ir pas jos yra tas to polimų problemas didelis. Tos varžybos buvo blogiausias per kokią 10 metų Realo, kiek aš esu matęs. Visų laikuantį rekordas taškų. Šiaip, bet ta prasme, jie nežaidė, nu, ten buvo labai blogai. Labai blogai. Tai, bet sakau, esmė, bus labai įdomu pamatyti Žalgirį, nes, sakau, Barsa žaidžia į tavo silpnybės ir atimdavo tavo stiprybės polime. Jo, pirmas Šaro sugrįžimas, kai sirgaliai bus arenui, pernai nebuvo nieko, tai gal bus visai įdomu. Kiek žmonių nesusirinks visai įdomu? Nu, ne, aš manau, tikiuosi, daug žmonių susirinks bus tas, žinai, bet aišku, ta situacija visur įtempta dabar yra, bet, sakau, labai bus įdomu, nes tik, nu, tokių trenerių kaip jis daug nėra, realiai, kur tu žinai, kad jis tas stiprybės bandys atimti ir nežaisto savo žaidimų, kai visada žaidžia, žinai, bet, nu, kals per jų tas silpnas vietas. O šiaip nemažai silpnų vietų yra Žalgirio gynyboje. Yra mane vienas mūsų žiūrovas klausęs, o ką kiti treneriai nežaidžia taip, kad muštų per varžovų silpnybės ir išryškintų savo stiprybės, bet dauguma komandų tiesiog žaidžia savo žaidimą kiekvieną mačą, nepritaikyta prie varžovų. Jo, dauguma, ne, treneriai aišku, tu bandai išnaudotas, bet esmė, kad jo, kai kurie treneriai turi savo gynybinės sistemas, kurias pastoja žaidžia realiai. Taip, tu visi daro skautingus, visi, žinai, tu bandai, bet yra treneriai, kurie išreikalauja to. Aš tą patį norėjau pasakyti. Ir yra išsireikalavimo klausimas, arba tu išreikalauji. Reikalauja. Nu. Jeigu tu išsireikalauji, tu gauni, o tie, kas moka išsireikalauti, jų yra vienetai. Kas geriausiai tavo nuomonė, Mariu, išsireikalaujantis yra? Kaip tavo yra sąrašas geriausių trenerių Europai? Šaras jis kelintoj vietoj. Pirmoji. Pirmas? Pirmoji. Galima pasakyti per brūkšnelį su Čeviu, paskualiu mano nuomonė. Kas dar penketukė būtų? Itudis. Laso turim irgi paminėti, nes vis tiek jisai gal kitaip, jo kitas braižas, bet vis tiek ta komanda jinai vis laik aukštai jinai ir žaidėjai turi pasitikėjimą pas jį, visiškai kitas vaibas, kitaip
viskas kitaip vyksta pas jį, negu gal pas ten pas Šarą ar Čiavį ar Itūdį, bet vis tiek turėtų. Atrodo, kad Šaras su Paskaliu labai skirtingi yra. Nu, bet kaip Paskalį pavyksta išsireikalauti per tą švelnią ranką, kaip Šaras ant griežtumo? Nėra pasitokio švelnios rankos. Tik atrodo iš bendravimo, kad tik atrodo, jo. Jisai visiems duoda šansą visą laiką, bet jeigu tu nefollowini jo taisyklių ir jeigu tu neatliekinėji, jo, jisai tau gali duoti suklyst vieną kartą, bet antrą kartą jis jau tau neduos suklyst, tada jau tu turėsi atsakyti. O Želko, tu nepaminėjai? Želko nepaminėjau, nes mes kalbam turbūt apie Eurolygą. Aš Europos klausiu. Nu, taip, tai tada jau, tada aišku, aš galvoju, kad tu apie Eurolygą, tai tada Želko, jo, top 5 tikrai, top 3. Kaip galvojat, Kuzės užžaidė paskutinės rungtynės Eurolygoj ir jeigu ne, tai tikriausiai bus Žalgiris, ar galėtų kažkas kitas vėl pamėginti? Jau, vėlgi didelis klausimas, žinai, nuo tų žaidėjų labai daug kas priklausys. Aš galvoju, kad dar vieną sezoną jisai tikrai galėtų. Ne Žalgirį? Ne Žalgirį, gal taip. O tu? Kaip galvoji dėl Kuzės situacijos? Matysim jį dar žaidžiant Eurolygoj? Nu, čia yra grinai spėliojama. Šiaip gerą sezoną turėjo Kuzė pagal, žinai. Keletą mačų buvo. Aš netikėjau, kad pas Paskalis taip keletą mačų, aišku, ne, daugiau turėjo, bet, nu, solidžiai, tikrai solidžiai. Taip. Kaip, Linai, tau tas Šaro pasisakymas, Šaro spaudos konferencija po rungtynių su Andora? Lyg sufleruoja, jisai pats sako, kad seks Lietuvos Respublikos vyriausybės nurodymus ir dar laukia kažkokia žinutė, pranešimas iš Barsos. Lyg sufleruoja, kad jisai nenori žaisti su Rusijos klubais iš šitų raktažodžių. Klausėjai, matėjai tą jo spatuškį? Ne, tai manau, niekas labai nenori žaisti. Eurolygų nemažai gal yra norinčių žaisti. Tu prasme, kas yra tokio arti mūsų situacijai, tai žinai, manau, kad niekas. Trumpas toks būtų komentaras. Kaip tau ta kalba? Ugninga tokia buvo, žmonėm tai labai patiko. Šaras palėtė daug kopių taškų. Nu, jis turi didelį balsą. Tai jo, tokia kalba buvo gera ir reikėjo gal jos. Ir kalbom, kad ispanai taip prapirštų žiūri į tą visą situaciją rytų Europai ir kas čia vyksta, tai gal kažkiek rimčiau pasivalgs, kai toks krepšinio žmogus apie tai kalba. Mačiau, Felipe Reyesas nemažai ten irgi, bet Felipe gal neturi tokią statusą, ar turi. Legenda šiaip Madrido. Ispanijoje turi, tikrai, Ispanijoje tikrai turi. Didelis neimas Ispanijoje. Ok, nu gerai, tai pabaigai visiškai ryto šansai prieš Strasbūrą, ryto šansai patekti rinktamąsias, kaip įvertintum. Nu, aš manau, Rytas turi visus šansus laimėti. Ta prasme, Strasbūras nėra ten labai stebinanti komanda ar kažką gerai žaidžianti ten ar sapis. Bet, nu, pažiūrėsim, kaip Rytas tokiose svarbiose varžybose sužais. Ar jie pamatysim tą gerą jų veidą, jie kontroliuo turi varžybas, jie turi žaisti tas savo stipresias pusės, neįsivelti tą individualų labai stipriai žaidimą ir tą greitą žaidimą ar taip, nes tu žaidi išvykoj. Taip, Rytas ta komanda, kuri gerai, kai jie bėga ir kai viską, bet išvykoj yra sunku neįsivelti vien į tą taškų lenktynę, nes bus sudėtinga laimėti. Reikia Rytui protingai sužaist. Reikia protingai iškot polimę savo, nes Rytas turi tų opcijų polimę su kuo žaisti, bet, žinai, jei vėl prasidės tas per daug individualų žaidimas, reikia išvengti klaidų ir ta gynyba. Ir svarbiausia, tikėt, kad tu gali laimėti. Ir realiai, ko, žinai, tas yra tokių komandų didžiausia problema, kad tu nuvažiuoji ten, tu sužaidi gerai 2-3 kėlinius ir po to sulūžti apskritai, kai sprendžiasi varžybos. Tai pakeitė Strasbūras kažko Robertsoną, nežinai, tą pagrindinį žaidėją, kur traumos menisko patyrė, nežaidė už rinktinę Bosnijos prieš Lietuvą. O šiaip, Mariu, kiek tu rungtynių pažiūri per savaitę? Daug, labai. Per dieną 3-4, visai būna. Kiekvieną dieną po kokias 3-4, ne? Nes mačiau, kad po 3, tai tikrai pažiūriu per dieną. Nu, būna, aišku, kažkokių išimčių ten, bet taip, NBA tada, vakare NBA dar. Vienas varžybas, dželygos, sirvydžiojusios varžybas mačiau šį sezoną, tai apie dželygą yra nemažai klausimų. O kiek tenka pas klientus nuveikti sezoną, jeigu kiek esi užsibrėžęs, kad čia reikia po kelis kartus būtent, putinai? Stengiuosi visus aplankyti, taip.
Bent vieną kartą, tai tikrai. Ar daug ryto rungtynių matei šį sezoną? Nemažai. Ir kaip tau bendras toks įspūdis, kaip jiems sekasi? Toks banguotas visai, buvo daug hype'o vienu metu. Prieš 2 savaitės atsimušė į tokią sieną tą bangą, kai matai nepoja. Nu, net nežinau, kaip čia vertinti. Nu, tas lygis jis yra visai kitoks, negu aš ten stebiu ar žiūriu, ar Eurolyga, ar NBA, ar net tą patį Eurocupą. Kaip ir Linas ten daugelį podcastų yra minėjęs, net Eurocupas yra kitas lygis, palyginus su čempionų lyga, pradedant komandą teisėjais ir taip toliau. Tai bet aišku, stebiu ryto varžybas irgi. Nu, tokios komandos kaip Strasbūras, tai nu, čia nėra neįveikiami kažkokie varžovai. Čia turėtų nuvažiuoti ir laimėti, jeigu jie nori kažką šitam sezone nuveikti. Ta pati lentyna, man atrodo, čia. Ta pati, taip, visiškai. Jie čia tik žaidė 20, gavo Strasbūras, mačiau namie. Uh-huh. O kiek klientų turi Panevėžio Lietkabeliai? Jie irgi laukia rytoj Želko. Įdomu, ar Želko pritrauks papildomų kokių žiūrovų, kurių labai mažai šį sezoną renkasi Panevėžį ten po štuką. Bet atvažiuoja bene geriausia Europos taurės komanda, turi ir Panterį, ir Lidėjų, tai... Taip. Jie, kaip matėte, išvykojo gerai, su jais sukovojo. Nu, tai čia jau pralaimėjo beros. Tikėkimės, kad namie irgi sukovos. Ten yra Panajotis Kalaizakis, Lipkevičius. Partizanas laimėjo prieš Sarvieną Zvezdą labai stipriai, ne? Šį savaitgalį. Lesoras dar įkalė sezono dėjimą per Kaliničią. Matėte pastaraizą? Ne, nemačiau. Kaip Linas ir sako dažnai podcastuose, Eurolyga yra Eurolyga, tai Cervena Zvezda paėmė ir ten nemačiau jokių variantų. Tose varžybose ten nebuvo variantų jokių. Ten jos sulaužė tiesiog. Partizanas Cervena? Ne, tušiai. Tai Cervena sulaužė taurės finale, taurės. O vakar už vakar čia kai vyko, tai laimėjo jau Partizaną. Aš galvoju, kad tu kalbėjai apie taurės tą finalą. O kaip su Kalaizakiu, kokias perspektyvos jo kilti viršų? Manau, kad nemažos perspektyvos kilti viršų, jisai labai, labai patobulėjo ir aišku, prie to prisidėjo ir klubas, ir treneris, Čenakas jį labai moka išnaudot, žino jo stipresias savybės ir jisai turi potencialą. Aš manau, kad jisai turi Eurolygos potencialą. Visi šiaip nustebė yra ir klubo vidui, kalbant, kai pasirašinė Panajotį, jie netikėjo, kad tiek duos naudos, o pats galvoja, kad jis gali taip iššauti. Aš galvojau, taip. Kiekvieną savo klientą taip galvoja, kad jie gali čia belė kokį žingsnį priekydėti. Jis turi pliusą kitam sezonui? Jisai turi, jo, bet jisai turi ir išpirką. Jo. Matysim jį Panevėžį kitą sezoną? Didelis klausimas. Okay, tai gal tiek ir būtų. Prognozė Lietkabeliui kokia? Su kavos, garbingai su Partizanu? Tikiuosi. Tikiuosi su kovos. Nu, Lietkabelis demonstravo šitą kovingumą visą. Bus tikrai sunku, bet tikėkime su kovos. Traumuoti žaidėjai. Ir ką žaidėjai? Oi, net nežinau. Radičevičiaus tą traumą nebuvo sunki. O tie visi pasveiko, tikriausiai. Jis COVID buvo susirgęs. Okay, šokam prie klausimų, kur yra nemažai ir kurių yra įdomu. Ačiū, kad žiūrėjo. Tai buvo laida Pick and Roll, kurią galite stebėti YouTube ar 15 minučių platformose, klausyti Podbean ir Spotify. Iki kitos savaitės. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.